bendruomenės šaldytuvas iš principo yra maisto dalijimosi stotelė, kur maistą gali palikti tiek gyventojai, tiek aplink esančios maitinimo įstaigos, tiek parduotuvės dalykų, kuriuos neparduoda. Ir pasiimti gali lygiai taip pat. Daugybė maisto, kuris šiuo metu išmetamas, jis dar tikrai gali būti suvartotas, nesvarbu net jeigu ir išėjo jo galiojimo laikas vakar. Tokius pamatėm ir Kopenhagoje, ir Helsinkyje, susitikom su jų savanoriais, pasiaiškinome, kaip veikia jie. Ir supratom, kad tai yra toks paprastas veikimo principas ir taip paprasta jį turėti kiekvienai bendruomeniai, pagalvom, kodėlgi mums tokio nepastačius Antakalnyje. Pradėjom žaisti su savo vaikais ir pažiūrėjom, kad tų žaislų yra labai daug ir norim, kad tie žaislai negulėtų spintose. Tai apdalinom draugės, mums kitos vyresnių vaikų mamos padovanoja mums ir tą tradiciją norim puoselėti. Ir merginos su manim susisiekė, turėjom mintį pagaminti daiktų dalinimosi namelį ir apsikeitėm eskizais, pasižiūrėjom, kaip galėtų jis atrodyti ir štai sukūriau tokį kotedžą daiktams. Vidmantas atmatavo, kad mažas vaikas čia galėtų ir atneštų savo žaisliuką, pasimtų kitą. Tai norim, kad mūsų vaikai iš tiesų turėtų tokį norą ne tik tai pirkti, bet tuo džiaugsmu dalinti su savo draugais ir kad tai atsirastų nuo pat mažumės, nes čia yra ne tik tai džiaugsmas vaikui, bet ir džiaugsmas gamtai. Idėjų lysvė Verkiuose – tai bendruomeninis miesto daržas, įkurtas 2024 metų gegužės mėnesį. Ši iniciatyva subūrė beveik 20 entuziastingų savanorių, kurie susirinko į daržo įkūrimo dirbtuves. Šiandien galima džiaugtis pirmoji derliumi, kurio rezultatai pranoko lūkesčius. Idėjų lysvė Pilaitėje – tai bendruomeninis miesto daržas veikiantis nuo 2019 metų ir subūrintis kaimynus bei gamtos entuziastus. Šis daržas tapo vieta, kurioje žmonės gali ne tik auginti šviežias daržoves, bet ir kurti stipresnį bendruomenės ryšį.